Якось ще не повікав. Ну, і м'ят не повікав. Довго ще не повікав. Несу сігі, місечка є антрапуся. Віска потайки. Жуде. Жуде іж покляпши, жуде іж то лимон не тимно. Я ще нам всім кушкам свідати. Bet tas lėgiai žinojamas, kad jeigu laimite, jau sutikrinti vietą kitą metą? Ne, kažkaip negalvojom, nežinau. Aš asmeniškai tikrai negalvojom. Prasme, nekalbėjom, kad žinojom, kad taip gali būti, bet negalvojom apie tai, kad visas varžybos nori suvinėti. Prasme, susikupimo tikrai buvo ir išanalizavimus. Atrodė, pradžiojom pirmuose dviejose kėliniuose viskas lietai ir neblogai, ir gynyba. Kažkui taip pabėgom, aišku, jie ten prisivyjo, antropo įgojo vėl, ten reikia šeši taškelį kėdės. Tai reiškia, kad, ta prasme, nu, buvom pasiruošę tom varžybom, bet porą tokių netikėtų, ta prasme, tolimų metimų, iš pakrepšių, ta prasme, praleistų, net kovotų pamalių ir išmušė iš vėžių, tas pasitikėjimas krito, polime pradėjom skubėti, atrodo, norisi kuo greičiau tą rezultatą, kad jisai būtų kuo mums, kuo labiau palankesnis, kad pirmautumėm ir va, tai nepasisekė, nepavyko. Va, tai gaila. Ką treneris akcentavo, kaip viskas pradėjo krypti, ne tą linkmę trečią kėlinį kažkokį darysi? Treneris ėmė minutės per trukėlių, ką jis tuo metu bandė? Ne, tai sakau, gynyba. Ta prasme, ta ir akcentavo, kad gynyba. Matėt patys ir ta prasme, stengiamės ir per rankas ten įmėtė tokių sudėtingų metimų ir Vykovas ir Traurė iš toliau pradėjo mes, ta prasme, sudėtingai. Aišku, čia nepasiteisinimas, ta prasme, bet biškutį toksai davė, man biškutį tokio nusodino ir nežinau, sudėtinga kažką labiau, reikia žiūrėti varžybės ar kažkaip. Ką prungtinių treneris sakė, bandė kažkaip pagosti, kad dar... Na, turim dar šansą, taigi niekas neprarasta, turim kiekvieną, sakau, varžybos, stengiamės kovot, minėti ir Benetoną važiuosim, kaip tai pergalės ir, kaip mes neturim galimybę ir nereikia čia, kaip sakoma, kol yra galimybė, dar nereikia nuleisti rankų. Ačiū.